važiavome Krokuvą, einam į Karališką Vavelio pilį. Tai tokia didinga pilis, apaugus. Tai koks gražus drakonas. Labai didelė pilis, ieškom įėjimo. Kažkoks šventasis. Čia vykdavo Lenkijos monarchų karunacija. Nuo 14 amžiaus čia buvo laidojami Lenkijos karaliai. Daug žalumos, labai graži pilis. Čia Žygimanto koplyčioje kabo žinomiausias Lenkijoje Žygimanto varpas. Čia galite pamatyti įvairius architektūros stilius, nuo gotikos iki renesanso. Thank you.